spalvos apšviesti, leidžiantis mums lengviau susisiekti, sveikiau ir smagiau gyventi. Be to, automobilius iškeisdami į dviračius esame draugiškesni aplinkai. Šiandien labai smagu, nes oficialiai atidarome dviračių takus Plungėje. Beveik 7 km dviračių takų tikrai bus reikalingi Plungiškiam. Aš labai džiaugiuosi tuo, kad Plungės savivaldybės administracija ir rangovai įtilpo į tą tikrai labai trumpą terminą. Kartu labai stipriai dirbom su Via Lietuva, su jų pagalba, padarėm tą darbą, kurio Plungiškiai iš tikrųjų labai norėjo. Ir manau, kad šiandien turbūt iškyla tik tai vienas klausimas. Kada darysim toliau dviračių takus? Aš manau, kad kartu, dirbdami su Via Lietuva, mes galėsim šią plungiškių svajonę tikrai įgyvendinti. Taip kad džiaukimės, važiuokim, o šiandien yra galimybė laimėti ir dviratį. Taip kad kviečiu visus registruotis dar kartą. Ačiū. Labadiena, gerbiam Plungiškę. Dar viena džiugi šventė į mūsų sielą. Tai ir dar vieną sportinį objektą atidarėm dviračių takų. Linku visiems, kuo geresnis nuotaikas, kuo daugiau naudotis metų. Sveiki visi, atvykome su šeimyna praminti Plungės gatvėmis ir tuo pačiu prižiūrėti saugų eismą. Išbandėm naujusius takus, ne tik naujusius, bet ir pabandėm ir senasias. Pastabų visuomet galėjom surodyti, bet iš tikrųjų tai ir labai didelis šuolis į viršų. Po Plungį dabar gali važiuoti saugiai dviračių takas ir nesijaudinti. Tai ne paskutinė taka, yra dar bus ir plėtra bus vykdoma. Labai faini taka, labai lygus, labai faina važiuoti autonomis. Džiaugus labai, linku visiems pabandyti, pravažinėti ir patirti malonumą. Labą dieną, labai fainė, kad tos trasą atidarė jėgą. Esam pravažiavę jau ir dabar važiuosim ir siūlom visiems visus kvietam atvažiuoti. Daugiau triukšmo, namo keliauja nauji savaitės dviratis.